Labas vakaras. Iš tai sekmadienis tradicinė, jau treti metai eina. Tradicinė tiesioginė pokalbių laida. Tiesiogiai, be jokio įrašų. Iš karto viską galima bendrauti ir visą kitą. Ir klausti, temas uždavinėti. Kritikuoti, komentuoti. Ir aš džiaugiuosi, kad laida pakankamai populiari. Nereikalauja per daug kažkokių techninių dalykų. Nereikia ne prieš ko lenkti galvą, žemintis visose portaluose, televizijose ir taip toliau. Gali kalbėti tiesiai šviesiai, neribojama, necenzūruojama. Tai yra labai gerai, necenzūruojami jūsų klausimai ir komentarai ir kritika. Ir aš to džiaugiuosi, ateinant, taip sakant, naujųjų metų išvakarėse, švenčiant šventos kalėdos. Ir tikrai kažkaip tai pas mane nuotaika yra gera. Nežinau, aš galbūt nesutampa mano nuotaika su dauguma kitų, nes karantinas, koronavirusas, apribojimai, sunkumai ir taip toliau, bet tai yra ne tik priklauso nuo valdžios, nuo kitų ir visa kita, tai priklauso nuo kiekvieno iš mūsų. Ir bet kokia atveju aš visus sveikinu su šventomis kalėdomis. Sveikinu, kad visi turi galimybę būti su savo šeimomis, vaikais, anūkais, draugais, broliais, seserys ir taip toliau. Tikrai koronavirusas nėra atsitiktinis dalykas ir ne tik šitas virusas. Šiaip pasaulyje skaičiuojama apie 850 tūkstančių įvairių virusų, tai milijonai, beveik milijonai yra. Ir per daugumą amžių, tūkstantmečių, žmonija sugebėdavo sugyventi ir visą kitą su tais. Nebuvo jokių nuodų ypatingų, nebuvo kažkokių antibiotikų ir taip toliau. Kaip jūs žinot, antibiotikai, atsirado pirmi, turbūt aš paslapties nepasakysiu, tai yra Vinstono Čerčilio sūnus atrado tos antibiotikus arba jo draugus ten su to susiję istorija yra. Tai ne taip senai, tai žmonės sugebėdavo vis tik taip gyventi miloju. Vinstono Čerčilio tėvas, kada gelbėjo savo sūnų, tai buvo atrastas tada penicilinas ir tai buvo išgelbėtas Vinstonas Čerčilis dar vaikystėje. Tai tokia istorija yra tikra. Ir galiu pasakyti, kad šitoj vietai mes turim išmokti ir čia taip pat. Ir tos vakcinas, kurios yra šiandien jau vežama, labai gerai, nu, kas nori, tas tikrai gali vakcinuotis ir visą kitą, kas nenori, mes pasiūlysim kitų variantų. Bet šiaip tai nėra sprendimas. Nėra sprendimas. Mes šiek tiek giliau pakalbėsim apie tai. Šiandien todėl, kad naujų metų išvakarėse norisi apžvelgti šiek tiek visus metus, kas įvyko. Nacionaliniu mastu, nacionalinis lygmens, Europos parlamento, Europos Sąjungos lygmens mastu, šiek tiek pasaulio mastu, apžvelgti, kas vyko, kas dar bus pas mus ir taip toliau. Nacionaliniu mastu, aišku, pirmenybė turi pagal informaciją, informacinį srautą, tai yra koronavirusas. Jis karaliavo
beveik visose žiniasklaidos priemonėse ir daugiausiai atkreipė dėmesį į save, daugiausiai buvo minimas šiais metais. Todėl koronavirusas turi pilną teisę uždėti koroną ir būti karūnuotas, ar ne karūnuotas, karūnuotas virusas, kuris iš tikrųjų šitus metus valdo pasaulį. Valdo per baimę, valdo per draudimus. Tai o jeigu kalbėti apie vat, savybės, aukštos prados savybės, tai baimė yra vienas iš priemonių arba viena iš tokių savybių, kuris nepadeda priiminėti teisingus sprendimus. Nepadeda. Bet baimė užvaldytas pasaulis. Kita, galbūt pagal informacinį srautą daugiausiai užimė vietą, tai yra rinkimai. Tai yra rinkimai ir nauja valdžia. Suformuota nauja valdžia, nauja dauguma. Šiaip aš džiaugiuosi, kad buvo rinkimai. Nelabai džiugina, kad jie taip pasibaigė. A kad jie buvo reikalingi, tai faktas, todėl kad valdžia valstiečių sugebėjo geriausių ekonominių tokių situacijų per 30 Lietuvos nepriklausomybės metų geriausia, ne viena valdžia neturėjo tokios geros ekonominės padėties, sugebėjo dar praskolinti valstybę, dar praskolinti valstybę ne šiaip savo, o praskolinti sugebėjo tiek, kiek jeigu nuo nepriklausomybės pradžios praskolina 4,5 vyriausybės. Todėl aš pats asmeniškai viduje labai norėjau, kad kuo greičiau šita valdžia turi pasikeisti. Jie nežino, ką daryti. Jie nesuprata, ką daryti būnant valdžioje. Jie nesuprata, kaip išnaudoti tą geriausią ekonominį padėtį mūsų valstybėje. Įsukurti ateities kartai geresnį pagrindą. Ne, neužteka jums protą, daug ginčių. Nepasakysi, kad jie priešai Lietuvos buvo, bet jie tiesiog dilitantai. Ir ta valdžia buvo paduota kaip avansų tokių, kaip dovanai, jie nesugebėjo praktiškai tai išnaudoti. Plius jų paskutinį metų valdymo laikotarpį, pusę metų, jam reikėjo valdyti su koronavirusu. Ir galiu pasakyti, kad virusai, kaip ir šitas, jie visi banguojanti. Jie pradėjo valdyti arba bandė suvaldyti jo tada, kada virusai eidavo į saulėlydį tokią. Banga buvo. Mažėja jo poveikiai ir visą kitą. Mažėja užsikrėtimai ir taip toliau. Jie gyrėsi, kad jie geriausiai Europai sutvarkė, sugebėjo sutvarkyti tą pandemiją, koronavirusą ir visą kitą. Per tą geriausių jų pasakytą, jie nusmūgdė ekonomiką beveik 5 milijardų žemyn. Ir visiškai nepasiruošė antrai bankai. Visiškai. Taip jie suvaldė, ale kabutėsi, suvaldė koronavirus arba pandemiją, kad šiandien mes pirmaujam Europai pagal užsikrėtimo skaičius. Visiškai blefuojanti buvo situacija. Blefuojanti. Todėl aš gana kritiškai visą laiką kalbėjau apie tą valdančiąją daugumą, negalėjau kritikos. Nebuvo sukurta jokių ekonominių pagrindų, nebuvo priimta jokių tinkamų įstatymų ir taip toliau. Aišku, darbo partijos tada iš vis nebuvo valdžia, mes neturėjom net ir frakcijos. Nes 16 metais, nebūnant man partijos pirmininkų, nebūnant net partijos narių, nedalyvaujant, nekurojant rinkimų kampaniją, partija nesugebėjo patekti iš visų Seimą. Šį kartą mes patekėm į Seimą ir po pirmo rinkimo, aš iš karto po pirmo rinkimo turą, iš karto buvo aišku, kiek mes turėsim balsų,
Aš iš karto pasakiau, nesvarbu, kairieji ar dešinieji laimės, mūsų partijai geriausiai likti opozicijai. Nes mūsų programa pagal visus parametrus yra geriausia, buvo šituose rinkimuose. Žmonės, aišku, neįvertino, neįvertino dėl to, kad labai buvo daug purvo dezinformacijos ir taip toliau. Plius visuomenėje atsirado labai daug tokių gyventojų norų, šiek tiek iškrepiliškų ir visą kitą, nes palaikom Laisvės partiją, kuri propagavo narkotikų ir vienodų lyčių santokos ir taip toliau. Nu, nieko nepadarysi, yra kaip yra, ne šiaip savo virusas ateina. Virusas ateina atkreipti mūsų dėmesį, kaip mes gyvenam, kaip mastom, ant kiek ekologiškai mes mastom ir taip toliau. Ir galiu pasakyti, kad mes iš karto, man iš karto buvo pirmą interviu po pirmų rinkimų, kad mes neėsim ne ten, ne ten. Todėl kažkokia ta ginčia atsirado po to, kada ten nesugebėjom susitarti opoziciją, su ko tartis, Viškai skirtingos programos. Todėl mes tikrai eisim vieni, identifikuosim savo programą, savo partiją, vėliavą. Ir kitose rinkimuose esu tikras, kad žmonės daugiau pasitikės ir supras ypatingai po šitos valdžios Šimonytės vyriausybės supras, kad ir šita vyriausybė irgi, žiūrint į dabartinį vyriausybės programą, ruošiasi plaukti pasroviu, jokių naujienų, jokių sprendimų ekonomikos augimui, jokių absoliučiai. Ir dar papildomai skolintis. Užprogramavo savo vyriausybės programą. Nu, gerbimėjau, 30 metų gyvenam ateities žmonių sąskaitą, ateities kartos sąskaitą, savo vaikų, anūkų sąskaitą. Aš skaitau, tai yra neteisinga, nesažininga, nepadoru. Ir visi, kas propaguoja tokį gyvenimą, tokį valdymą, aš galvoju, daro savotišką nusikaltimą. Prieš savo žmoniją, prieš savo tautą. Kažkada tai gal reikės atsakyti, kažkada tai bus rašymas knygos, istorijos ir visa kita. Gal įvertins po 50 metų to bukiško tokį valdymą, visiškai diletantišką, debilišką valdymą valstybėje. Nu, ne dabar, nes žurnalistai lenda į valdžią, politologai lenda į valdžią, nu, ką jūs norit. Kokie jie politologai, žurnalistai, jeigu jie patys eina į valdžią. Tai vienareikšmiškai yra iškreiptama informacija. Nes jie negali būti lojalūs kitiems, arba būti objektyvus, objektyviai reikšti informaciją. Gi žmogus ne šiaip savo sugalvoja paskutinį momentą, paskutinį dieną dalyvauti rinkimuose. Ne. Jis ruošiasi kelis metus. Jis tarėsi su partija vieną ar kitą. Reiškia, su kuria partija jis tarėsi, jis ją nekritikuoja. Reiškia, jis nepateikinėja objektyvią informaciją apie ją. Suprantat? Iškreipta nuomonė, dezinformuota visuomenė, dezorientuota visuomenė ateina prie balsadėžę ir nesiorientuota objektyvi tokį daro pasirinkimą. Ir mes perkaupėme 40-metį Lietuvos nepriklausomos valstybės ir plaukiam vis pasroviu, didinam įsiskolinimą valstybės, gyvenam mūsų vaikų, anūkų, visos mūsų ateities kartos sąskaitą. Man tai nepriimtina tos dalykas. Todėl aš tiesiai šviesiai kalbu apie tai, per tiesioginį eterį, susitikimasi, gal vis daugiau ir daugiau išgirs žmonių atkreips dėmesį. Gal vis daugiau atkreips dėmesį pagalvos, kad na, ne tik šiandien reikia gyventi. Ne tik šiandien. Ir tai yra labai svarbu. Todėl, kaip normalus žmogus, to labiau gyvenantis dabar tokioj taikioj filosofijai ir taip toliau,
palinkėčiau, aišku, štai naujai valdžiai, jie tik pradėjo dirbti, kad jie padarytų ką nors gerą šitai valstybei, šitiems žmonėms. Ką nors gerą. Tikrai noriu palinkėti, tikrai būsiu dabėm rankam už, jeigu jie pradės galvoti apie stipresnį, tvirtesnį ekonominį pagrindą. Kalbėti apie vertybės, nors labai stipriai abijoju, jie bus dar daugiau devalvuota šitas vertybės negu praeitos ir iki šiol buvusios vyriausybės. Jau matom, kas darosi. Matom, koks ginčis buvo ir iš mūsų pusės į partijas viduje dėl narkotikų, alkoholių ir taip toliau. Prisidengiant gražių pavadinimų dekriminalizavimo įstatymą, aš galiu pavadinti kitaip. Tai, ką nedraudžiama, tai yra leidžiama. A žodis leidžiamas, tai yra legalizavimas. Ir jeigu mes skatinam arba leidžiam patruputėlį mažomis dozomis naudotiems, vartuotiems narkotikom, galim užfiksuoti dabartinį situaciją, kad tie žmonės arba, tegul iš 100%, kuriem bandys paragaus tų narkotikų, jeigu ir 10% užsikabins, tai yra bėda valstybė. Tegul 90% neužsikabins, o 10% užsikabins, tai yra bėda. Tai yra skatinimas vartoti narkotikų. Todėl aš ne dėl to, kad bausti jaunimą, kažkas tą pradeda prisidengti ir visą kitą. Ne, jeigu jūs matot, kad neturi užsitraukti baudžiamosios atsakomybės, tai nors padaresnį baudą numatykit. Padaresnį. Kad jis galėtų kokį metus laiką dirbti, kad atidirbti šitą baudą, o ne nueiti kokią mašiną išsikrauti, sumokėti baudą. Tokia bauda numatyta. Jokinga. Bauda numatyta mažiau kainuoja negu pačią dozę to narkotikų. Suprantat? Todėl laukti šitos valdžios tokių tvirtų, tradicinių, konservatoriškų vertybių, ko gera ir neverta. Ko gera ir neverta. Todėl, gerbimieji, aš galvoju, kad mūsų partija teisingai padarė sprendimus, patarė mūsų nariams, kurie suklydo, atsiimti savo parašus. Džiaugiuosi, kad jie išgirdo ir pradėjo dirbti komandinį darbą. Tai yra labai svarbu. O jeigu jie būtų prieš priimant sprendimą pasitarę su partija, kurie jas delegavo, tai ir nebūtų iš šitos klaidos. Visiškai galiu pasakyti, kad nuomonių gali būti skirtingų, bet komandoje nuomonė visą laiką būna taip, klasiškai, Europoje, seniausiose demokratijose. Ginčytis galima iki pamilinavimo komandos vidurin, už komandą ribų turi būti transliuojama bendros komandos nuomonė. Tikiuosi, kad mums pavyks tai padaryti ir mažų mažiausiai jie to vyksta tas procesas ir tai bus ir toliau. Todėl stebėkit taip, kaip dirba mūsų darbo partija. Džiaugiuosi, kad rūpimas yra ir vaikų pinigais, ir alternatyva. Nors aš taip nevadinčiau, tai yra tradicija, alternatyva tai yra akademinė medicina. A natūrali medicina turi būti tradicinė, toks turi būti pavadinimas. Nes, kiek ten civilizacija, 5000 ar kiek metų, tai buvo tradicinė būtent ta, kuri šiandien vadinama alternatyvi medicina. Tikrai daryti jogą arba masažą nebūtinai turėti aukšto išsilavinimą. Ir dėka darbo partijos iniciatyvos, pavyko sustabdyti šitą nesąmonę, atidėti įsigaliojimą, įstatymais bus teisimas ir taip toliau. Ir galvoju, kad tuo labiau liberalai yra valdžioje, gal jie suvoks, kad
reikia liberaliau žiūrėti į šitus dalykus. Liberaliau žiūrėti. Pavyzdžiui, aš pats, aš 11 metų nesinaudoju akademinės medicinos paslaugomis. Beveik, nu, nes aš ekstremališkas, būna ir sulaužę kojas ir visą kitą. Ir taip, aš naudojuosi natūralios medicinos paslaugomis. Ir žinokit, jaučiuosi labai sveikai, energingai ir taip toliau. To linkėčiau ir visiems kitiems. Todėl norėtųsi palinkėti štai valdžiai, va, tokių dalykų, tokių vertybinių, gerų dalykų ir taip toliau. Kažkas ten apie darbo partiją kalbėjo apie rentą Seimo nariam. Niekada darbo partija nesiūlo rentą Seimo nariam. Darbo partija norėjo atstatyti teisybę. Jeigu prezidentas, kuris mažiau pagal konstituciją turi apkravos atsakomybę už valstybės valdymą, tikrai turi teisę į rentą, tai premjeras taip pat turi rentą. Kaip jūs žinot, iš darbo partijos nebuvo ne vieno premjero, tai darbo partija nesirašė rūpinti savimi. O mes norėjom tokio padaryti, kad būtų teisingas supratimas. Jeigu pasidalinimas valdžios yra, tai reikia teisinga ir turi būti alga ir apmokėjimas ir visą kitą. Nu, gal kada nors būsiu premjeru, tai galėsit pasakyti, matai, jie iš anksto norėjo padaryti Viktorui geriau, Viktorui nereikia nei rentos, nei atlyginimo. Aš turiu pakankamai ir ačiū Dievui. Man suteikta galimybė visą tą turėti. Todėl kažkokių tam kitų naujienų nėra. Paskutinis naujienas, aišku, kaip ir sakiau, tai yra mes karantinėm ir galvojam, kad tokiu būdu mes suvaldysim kažkokią tą situaciją, aišku, mes nesuvaldysim. Ateis į pavasarį arčiau pradės vėl smukti įtaką koronaviruso, kaip ir ta banga ir natūraliai sumažės. Rudinį, jeigu nebus masiškai vakcinuota, galbūt ko gero vėl pakils ir visą kitą, niekur nuo to nepabėgsim. Mes turim mokėti gyventi ir aš apie tai dar kalbėsim. Dabar, kalbant apie Europos Sąjungos mastų, iš man kaip iš Europos parlamentarų, iš Europos parlamento tribūnos mastų, kas vyka ir visą kitą. Nekalbėsiu apie viską, todėl kad dalis mano rezoliucijų ir klausimų, kurie buvo iškelta komisija ir taip toliau, jie susiję. Jie tiesiog atspindė tai, ką vyko. Ir kas besakytų, kas ką nekalbėtų, pagal rezoliucijos pateikimą, aš esu pirmaujantis visame Europos parlamente. Iš 27 šalių, 700 parlamentarų, aš esu trečias pagal lyderiaujančio pagal rezoliucijos pateikimą ir taip toliau. Kai kurios rezoliucijas dabar aš įvardinsiu, kad jūs žinotų, kaip sakiau, apibūdinti reikia šiek tiek šitus mitus, tai apibūdinsiu ir savo. Viena iš rezoliucijų, nu, įvardinsiu gal 10, gal mažiau, kad kiek mes laiką, kad neužtruktim. Dėl Europos Sąjungos finansavimo didinimą regionams, susidarusis su finansiniais ir demografiniais iššūkiais. Tai yra rimta rezoliucija ir šita rezoliucija plačių mastų aptarinėjama ir priiminėjami sprendimai visame Europos parlamente ir komisija. Antra rezoliucija dėl minimalios mėnesinės išmokos už vaiko nustatymą, kad visoje Europos Sąjungoje tai būtų ne mažiau negu 150 eurų. Tai irgi mano rezoliuciniai pakankamai gerai paplitusi po visą Europą ir direktyvų būdų nusileidinėjime į nacionalinės vyriausybės. Kita rezoliucija dėl tiesioginių išmokų žemdirbiams suvienodinimo. Apie tai daug yra kalbama ir taip toliau. Noriu pasakyti, kad ne viena aš ir palaikė visi mūsų parlamentarai iš Lietuvos šitą idėją, tai labai gerai, malonu. Ir patruputėlį skinasi šitos idėjas į priekį.
Kita rezoliucija dėl pensijų minimalaus dydžio ribos nustatymo, kuris būtų ne mažiau kaip 60% nuo vidutinio atlyginimo Europos Sąjungos narės lygmenės. Tai irgi pakankamai aktyviai šitą temą diskutuojama. Kita rezoliucija dėl inovacijų skatinimo Europos Sąjungoje, todėl kad tai yra tas progresas ir tas ekonominis pagrindas, kurio pagrindu mes galim konkuruoti su trečiomis šalimis. Kita rezoliucija dėl mažiausios ribos 750 eurų minimalaus atlyginimo nustatymą visoje Europos Sąjungoje, tai buvo mano taip pat programoje numatytam, kada aš balotiravausi Europos parlamentą, sakiau, kad aš to sieksiu, aš to pasiekiau, pateikiau, dabar komisija svarsta, čia ne tik mane visi paklauso, ir kitų buvo sutampančių idėjų ir taip toliau, labai gerai, kad sutapo šitą idėją ir su komisijos pirmininkė vokietėm, kurie taip pat laikasi tokios idėjos ir dabar jau direktyva nulindinėjama į nacionalinių mastų ir šiais metais taip pat padidės jau nuo kitų metų minimalus atlyginimas ir Lietuvoje. Da, aišku, ne iki tokį lygį, bet per tuos metus, kiek aš būsiu Europos parlamente, tikrai pasieks tai, ką pas mane buvo parašyta programai, galbūt ir daugiau. Dėl faktinio arba planuoto šalies biudžeto deficito santykių su BVP didinimo iki 5%, jei valstybės skolos santykis su BVP nesiekė 60%. Grinai mano idėja, nei iš vieno Europos parlamento, iš visos Europos nebuvo tokios idėjas, nes aš nuoširdžiai dalyvavau rinkimuose, jeigu mums būtų pavykę formuoti vyriausybę, šitas punktas, šita rezoliucija suveiktų labai didelį paslaugą, todėl kad kada yra pas mus fiskalinis drausmės įstatymas priimtas Europos Sąjungos mastu, tai mums tai nenaudinga, nes dauguma šalių praktiškai viršė 60% įsiskolinimo prie bendrojo vidaus produkto. Jeigu mes turim mažiau, kad mes turėtume didesnį galimybę skolintis tam, kad sukurti ekonominį pagrindą. Tokia buvo mano idėja, todėl aš galvodamas į priekį užbėgti įvykim už akių, būtent pateikiau tokią rezoliuciją ir nežinau dabar, kaip ten bus toliau su juo, nes ne aš vyriausybė čia formuoju, ne aš ką, bet šiaip idėja jinai tokia reikalinga ir dabartinė valdžia šiaip turi stengtis to palaikyti. Tai yra labai svarbu. Turi stengtis to palaikyti. Kita rezoliucija dėl aukštojo mokslo finansavimo didinimo Europos Sąjungoje. Tai yra labai svarbu, todėl kad mes daug prarandam jaunimo, kurie išvažiuoja į trečias šalis. Ir dėl kitų visokių dalykų. Dėl medicininių paslaugų prieinamumo skaidrių ir lygiaverčių ir taip toliau. Ir visoje Europoje, ne tik ten mūsų Lietuvoje, visoje Europoje, kad galėtų visi vienodai turėti prieinamumą prie medicininių paslaugų. Dėl regioninės atskirties mažinimo, tikrai aš labai daug skiriau dėmesį per šitą rinkiminę kampaniją ir pas mane buvo tai įtraukta ir Europos parlamento rinkimuose, šituose rinkimuose aš daug dėmesį skiriau, kad ne iš trijų miestų turi kurtis Lietuvą, ne iš Vilniaus, Kaunos ir Klaipėdo, visą Lietuvą lygiaverčiai. Ir pas mus buvo numatyta labai super tokia gana drąsi programa, kaip pakelti regionus. Žmonės nutarė kitaip. Taip pat klausimai ir diskusija su komisija vyko ir dėl grėsiančios antros COVID-19 epidemijos bangos mano klausimas buvo užduotas dar balandžio mėnesį. Buvo diskusijų užvertsta su Europos komisija. Todėl, kad tai yra natūralus dalykas, todėl, kad ateitų banga, dar tada nekalbėjo apie antros bangos, mano klausimas jau buvo nukeliavęs į komisiją.
Dar tada tik 7 ES šalis buvo užsikrėtusių žmonių, pas kitus iš vis nebuvo dar jokių užsikrėtimų. Nes pagal istoriją matėsi, kad tai bus ir banguojantis visą laiką yra. Kitas klausimas dėl civilinių ir baudžiamosios kodeksų suvienodinimo visoje ES. Irgi diskusija su ES ir mano rinkiminiai programai tai buvo. Dėl tiesioginių išmokų žemdirbiams suvienodinimą jau kalbėjau, bet tai buvo ir diskusija užkurta su komisija. Dėl prekių iš trečiųjų šalių, kur nėra socialinės garantijas, kad apsaugoti mūsų rinką, išlugdyti, nedivalvuoti mūsų rinką, nestumti mūsų verslą į pramonę į trečias šalis, į savo šalį. Dėl efektyvesnį sanglaudos fondų panaudojimą regionams vystytis. Dėl skurdo mažinimo visoje Europos Sąjungoje mano pateikti buvo klausimų. Verslo sąlygų suvienodinimo. Kita tema dėl 21-27 metų biudžetą po Jungtinės karalystės išstojimą ir taip toliau. Tad daug tokių temų. Ir maždaug paskutinį mano klausimai buvo apie 5 temas užsuktas pokalbis diskusijas su Europos komisija apie COVID-19. Kaip ir sakiau, dar tada, kada toli gražu, nebuvo didelį tokį pavojų ir visą kitą. Štai šiek tiek apžvelgim ir nacionalinį, Europos Sąjungos mastų, visą pasaulio mastų. Nu, pagrindiniai dalykai taip pat buvo kalbama apie koronavirusą ir taip toliau, rinkimai Amerikoje, riaušiai beveik visame pasaulyje, tai vyksta ne šiaip sau, tai vat kaip tik galima apie tai ir pakalbėti. Ne šiaip sau. Todėl, kaip ir sakau, nenoriu daugiau plėstis, todėl kad jau 36 minutės mes kalbam apie tos aktualijos, apžvelgiant visas temas ir taip toliau. Tikrai pas mane buvo per anonsą paskelbta, kad mes pakalbėsim apie galimybę, ypatingai tie, kurie nenori skiepytis ir visą kitą, kaip apsaugoti save. Tai yra vandenį. Tai yra labai geras vanduo. Aš kol kas nerodysiu pavadinimą, visi jūs pamatysite ir taip toliau. Aš geriu, mano visą šeimą geria. Geria per maždaug apie 1000 žmonių jau Lietuvoje. Ir aš šiek tiek pristatysiu, kas tai yra per daiktas. Ir bus po šitos laidos parašytas teksto anonsas. Ir ten bus pristatyti telefonai. Nu, geografiškai beveik po visą Lietuvą. Mes nesuspėjom dar su visais apkalbėti, tai šiaip pakalbėsim ir visose rajonuose bus. Kur mes galėsim pristatyti, kur jūs galėsit skambinti, kreiptis, jeigu jums reikės tos vandens. Kokia čia vandenį? Šiaip, kaip sakiau, niekas šitame pasaulyje nevyksta šiaip savo. Ir nieko atsitiktinį nebūna. Kiekviena situacija tai yra pamoka ir mes turim sugebėti teisingai suprasti tą pamatą. Šitas virusas atėjo. Nu, galiu pasakyti, atėjo ne šiaip savo. Kad atkreiptų visų mūsų dėmesį į mūsų antiekologinį mąstymą. Bendravimą antiekologinį. Antiekologinį veiksmą. Ne šiaip savo, nieko atsitiktinį nebūna šitame pasaulyje. Ne mes kažkas tą sukūrim, tai yra ateina tokie dalykai išbandymai žmonijai. Atkreipti dėmesį į mūsų, ką tai reiškia, antiekologinį mąstymą. Tai vat taip pat, taigi, kiek užšiukšlinta žmonių smegenys dabar, daug kas nesupranta, kas vyksta pasaulyje. Nes smegenys prišiukšlinta. Tuo tas antiekologinis mąstymas reikia keisti. Reikia valyti, atkreipti dėmesį į mūsų tokį netikrą prestižą, tokį falšyvą prestižą, egoizmą, išdidumą, pavydą, gadumą, savo naudiškumą, netoleravimą. Atkreipti mūsų dėmesį atėjęs, kad
mes turim šiek tiek atsigręžti į fundamentalias žinias, gamtos dėsnius, jų laikymasi. Kitaip nieko nebus. Ir mes atkreipėm dėmesį, kai Japonas Masaru Emoto, jis žinomas visame pasaulyje, parodė visam pasauliui, kokie sugebėjimai yra vandenyje, kaip galima įrašyti į informaciją, kaip struktūrizuojasi vanduo, kokį poveikį gali daryti struktūrizuotas vanduo sveikatai ir taip toliau. Išnagrinėjęs visą šitą dalyką, todėl mūsų komanda šiaip jau dešimtmetį naudojasi tokią technologiją, tai yra nešiandienos technologija. Tik mes ruošiam visą laiką tos preparatus būtiniais būdais, mums nereikėjo daug. Ir tai padedant savo sukurti imunitetą, tai praktiškai nuo dauguma virusų ir bakterijų. Pas mus yra receptūrų pilnai. Ir mes tai darėm. Aš praktiškai tu niekada nesirgau. Jeigu susirgau, tai pas mus yra receptūra, kaip to išgydyti. Be jokių cheminių aparatų, be jokių antibiotikų ir visą kitą. Tai yra struktūriniai dalykai, susijęs šiek tiek su gamopatija, bet čia aš kalbu daugiau apie struktūrą, apie struktūrizuotą vandenį ir taip toliau. Todėl mes jau senai, maždaug 11 metų, nenaudojam tos akademinės medicinos vaisių. Mano vaikai, mano anūkė 4,5 metų, pilnai paskiepyta maždaug nuo 20 kokių populiariausių virusų, pilnai paskiepyta tokiu metodu. Tokiu metodu. Mes taip pat naudojam ir taip toliau. Tad mūsų komanda, žiūrint į tokią didelį tragediją susijusiu su šiuo koronavirusu, iškėlė savo tokį uždavinį sukurti programą ir struktūrizuoti vandenį masiniam vartojimui, kuris padėtų įgyti imunitetą nuo koronaviruso, nuo COVID-19. O sergančiam palengvinti, padėti greičiau pasveikti. Tai visiškai nauja receptūra. Mes, kokia ši technologija, aš trumpai pasakysiu, mes iš Kinų gavome šio viruso energetinį kodą, taip galima laisvai pavadinti iš Kinų, turim pažįstamų, todėl kad senai bendraujam, ir sukūrėm tokį eliminavimą COVID-19 programą, sukūrėm tokį vandens struktūrizavimo aparatą, tunelį, kuris struktūrizuoja vandenį pagal tokį Masaru Emoto metodą. Savarostų šitos vanduo praktiškai sukūrė lastilinį tokį imunitetą ir parašė organizmą kovai su COVID-19. Ir šiaip savo, šitas vanduo jau dabar, pas mus dabar tik kalba apie mutavimą virusą ir visą kitą. Šitas vanduo jau dabar užprogramuotas nuo 6 atmainų šito viruso. 6 atmainas šito koronaviruso pas mus jau yra kodai. Ir mes sukurėm struktūrą struktūrizuojant vandenį. Ir dabar dėmesį, ką aš noriu atkreipti dėmesį. Kaip sakiau, nieko atsitiktinį nebūna. Ir šita planeta yra pamokų, tai yra mokykla. Todėl mes puikiai suprantam, ne mes sukūrėm šitą virusą, ne mums jį žudyti. Ne mes turim žudyti. Mes turim išmokti su juo gyventi. Suprantat? Ne šiaip savo apsaugoti save ir kitus, ne šiaip savo nuo šito viruso, bet apsaugoti tai, kad netimti pamokos iš žmonių. Tai yra labai svarbu. Nes atimti pamoką yra didžiausia nuodėmė šitoje planetoje. O šitą turi žinoti žmonės. Ir šitas virusas niekas kitas kaip pamoka atėjo. Tai klausykit dėmesingai. Mes nesiruošim uždirbinėti. Mes nesiruošim gelbėti.
Mes norim, kad žmonės suvoktų. Ne šiaip savo vartoti reikia vandenį, kurį išgelbės gyvybinę ir visą kitą, sukurs imunitetą, nes taip yra faktas. Mano šeimina 100% turi imunitetą. Mano aplinka ir taip toliau dabar geria apie 1000 žmonių Lietuvoje. Jokių nusiskundimų. Šiaip yra vanduo yra nu geras mineralas, jis yra grynas, jis licenzijuotas Europoje ir Lietuvoje. Geras mineralas, natūralus iš žemės. O jeigu jūs užkasit virusą į žemę, jis ten nesivystys. Tai iš ten vanduo. Ir plus, todėl kad mineralas geriau struktūrizuojasi, plus mes sugebėjome struktūrizuoti. Todėl, gerbėmėjau, mes nenorim, kad taip paprastai gertų jūs vandenį. Ir kada mes savo kūrim, kada aš sakiau būtiniai metai, kūrim savo ir 11 metų jau naudojamės tomis technologijomis ir visą kitą. Prieš tai, kaip mes naudojant, mes iš pradžių pagalvojam, a kokį pamoką mes praėjom, ką mes norim, dėl ko tai ateina ir visą kitą. Suprantat? Tuot, aš tai kalbu, aš suprantu, aš gyvenu toj filosofijai. Aš gamyklą mėsos pardaviau, kuda pilningiausiai buvo visoje pabalti ir visą kitą, todėl, kad man kėlė destrukciją vidinį. Man nereikia pelno, aš noriu jaustis patogiai, gerai, kada kalbu su žmonėmis. Pats nevalgau mėsą, bet gaminu. Aš pardaviau pilningiausią įmonę mūsų, nes man kėlė destrukciją vidinį. Todėl mes ne dėl pinigų šitą darom. Ir o dabar vakcina. Vat kada vakcinuos žmonės ir bandys gelbėti, bet nepasakys, ar žmonės kokį pamoką praėjo. A kaip turi žmonės elgtis? Tad aš siūlyčiau įsisąmoninti prieš geriant vat šitą vandenį. Įsisąmoninti, kad jūs supantis pasaulis idealiai tobulas. Reikia tą įsisąmoninti. Visas pasitaikančias situacijas yra mūsų pamokos. Kiekvienas sutiktas žmogus mūsų mokytojas. Reikia įsisąmoninti šitą. Ne šiaip savo gerti, apsaugoti save, o įsisąmoninti. Tai yra vertybės, tai yra fundamentalios žinias, kurie reikia suprasti. Būtinai turim išmokti kultivuoti pozityvės švarės mintis. Jau šiandien įrodytam. Mintis tokį turi galias. Jūs net neįsivaizduojate. Aš kai jūs įminėjate, kartais net bijau kalbėti su žmonėmis, todėl kad atrodys kaip stebuklas ir fantastika. Gerbti ir saugoti gamtą turim išmokti. Gerbti kitus kitaip mąstančius. Priimti pasaulį tokį, koks jis yra. Suprantat? Tai yra pamoka. Jis tikras 99%, kad virusas atėjo šitas būtent dėl to, ką aš dabar skelbiu. Jeigu mes nepakeisim savo paradigmą, a tik nužudysim tą virusą, bus kitas. Atsiminat, aš jums kalbėjau. Kaip tik bus žudomas virusas, atsiras mutacija naujas. Kas pirmas pradėjo vakcinuotis? Didžiojo Britanijoje. Kur daugiau atsirado mutuojančio virusų? Būtent tam. Virusas labai greitai mutuojasi, keičiasi. Tai yra labai svarbus dalykas. Todėl štai kas tai yra, ką tai reiškia vanduo ir visa kita. Todėl po šitos laidos aš paskelbsiu telefonus tuose miestuose, kur bus atstovai, kurie galės, kur jūs galėsit paskambinti ir užsakyti vandenį. Tie, kurie dar nesirga, gali užsakyti vandenį, aš neusiminiu ūkinės veiklos, gali užsakyti vandenį savo sukurti imunitetą. Tai yra 24 butelius. Kainuoja 3 kartus pigiau, negu padaryti privačioj klinikai testą. 306 eurų kainuoja 24 butelis. Gerti reikia 28 dienas.
Ir tada įsigyja imunitės. Nu, taip kaip ir vakcinam. Vakcinam pirmą vakciną padaro, po 3 savaičių daro kitą vakciną ir vat, tada prasideda kurtis antikūniai. Bet tie antikūniai ilgai neįsilaikys. Daugiau negu kokį 3 mėnesių neįsilaikys, jeigu nebus su kuo kovoti, jie neįsilaikys. Jie dings. Daug dėvi, kad būtų lastilinė atmintis ir organizmas būtų paruoštas, jeigu atsiras virusas, jis galės susikovoti. Tad mūsų vandenį būtent daro tokį lastilinį atmintį įrašymą ir visą kitą, sukuri tokį lastilinį imunitetą, jeigu teisingiau pasakyti. Geriau tokį vandenį artimiausių metų, nu, pusę pagerti, po pusę metų pakartoti, kad nu, atnaujinti tą atminties organizmą ir visą kitą. Tai yra labai svarbu. Struktūrizuotas mineralinis vanduo, praktiškai nu, tas reikia gerti, kuris ot, imunitetų, tai pirmos 10 dienų reikia gerti po 1 buteliuką, kas antrą dieną. Kas antrą dieną, kuršnojas visą dieną, tu tada padarai ekraną. Likusis 20 dienų po 1 buteliuką. Ir kol kas, kiek geri tą vandenį, nė vienas nepagavo to koronaviruso. Nė vienas. Aš nenoriu nei su kuo ginčytis. Skeptikai gali negerti ir visą kitą. Bet tai, ką aš prieš tai sakiau, tai bus ta deklamacija, ta, kad jūs galėtum perskaityti. Aš noriu, kad jūs, todėl, kad šis vanduo duoda naujas galimybės. Mes turim suprasti. Kiekviena situacija tai yra pamoka, šitas virusas nešiaip savo. Ir kitas komplektas bus numeris 2, tai skirtas tiems, kurie jau susirga. Atsirado pirmieji imunitet, simptomai, bėkit iš kartų skambinkit pagal tos numerius ir pradėkit gerti. Jūs nepapulsite į jokį ligoninį. Super receptas geras. Tik netemkit laiką. Nereikės jums tada, nei jokio ten antibiotikų, kuris ten daro sunkus, žinai, temperatūros ir visą kitą. Daug lengviau praeis tada šitas dalykas, jeigu jūs užsikritit, iš karto skambinkit, paimat 24 butelės tos vandens ir gerkit kasdien, 24 dienas. Pagerti, bukšnoti reikia 50 kartus per dieną lygiamis dalimis. Ir viskas. Ir viskas. Galiu pasakyti tie agentai, kurie dabar yra, todėl kad nu, mes skubinam šitą procesą, mes padarim tos visus bandymus, viskas pasitvirtina, viskas tvarkoja, kol kas dabar švenčia ir visa kita, neįtikėtis, nekant, bet pats vanduo bus pilnai pristatytas, jo sudėti ir visa kita, jis licenzijuotas, registruotas pas mūsų valstybėje. Labai skanus padeda virškinimo sistemai. Tai patarčiau žmonėms ten virš 50, kokie 5 metų gerti ne gazuotą, mažiau skaniau. Jaunimas gali gerti gazuotą, jinai daug skanesnį vanduo šitoje vietoje. Beveik dikai, nes pagaminti, pristatyti ir visą kitą, tai tiesiog kad tos išlaidas mes turim. Aš galiu, jeigu būtų sirgtų kokie 1000 žmonių, aš tiesiog atiduočiau, žinai, užteks man pinigų, bet aš negaliu visą Lietuvą aprūpinti, pas mane nėra tiek pinigų. Tarp kitką, aš pasiūliu valdžią pristatyti visus ligoninis šitos mano dovaną. Tie, kurie serga, tegul geria. Pralašimo jokio nėra. Nu vietoj kitų visų vis tiek kasdien geriat kažkokį tą vandenį, ne? Kasdien geriat kažkokį tą vandenį. Nu vietai to, išgerkit šitą ir pamatysit efektą. Patrėgiską. Aš neįkalbinėjau. Tiesiog negaliu matyti ir kodėl pas mane tokia emocija, nes už vakar mirė mūsų skyrius pirmininkas, gydytojas Šilalėje. Nu tiesiog neturėjau teisę tylėti. Turėjau pasiūlyti ir pasakyti, nu jeigu norit gelbėtis, tai yra galimybė. Nes aš gyvenu pagal tą technologiją 11 metų, naudojusiu tą technologiją ir puikiausiai turiu energijas, jaunatviškumą, viską yra prie manęs. Dėka šitos technologijos. Dėka šitos technologijos. Todėl
jūsų valia pasinaudoti ar ne. Tiesiog vietoj kitos vandens, kurios jūs gerit, nu pagerkit šitą. Jūs apsaugosite save. Tai vat tokie yra dalykai. Dar kartą pasakiau. Tai yra ne šiaip paprastai, tai vanduo duoda naujos galimybės. Jeigu jūs įsisąmoninsit ir išmoksit, mokinsit tai, apie ką aš kalbėjau, o tie dalykai, ta žinias duoda naujos galimybės. Ne šiaip aš, atsiminat, aš kalbėjau, pas mane aš nekovojau su savo alkoholizmu, nors aš gėriau 40 metų. Ne, kada aš pradėjau įsiminėti šitą dalyką, kyla mano dažnis, išsiplėtė sąmoningumas, dingo alkoholis iš mano vartojimo. Ir tie, kurie siekiam draudimais ir visą kitą, tai nieko neduos. Tu turi būti kitas dalykas, kitas laimės, kita pasikeitimo paradigmas visiškai. Tada galima nugalėti iš tų dalykų. Su valia nieko nepadarysi per daug. Valia gali būti pirmomis dienomis. O paskui ant valės visą laiką galima paslysti. Oras blogas čia, nuotaika bloga čia, su žmona pasiginčiai čia, darbe kažką apie ne čia. Tai valia, ant jos visą laiką galima pasiklysti. O kada įsiplėtė sąmoningumas, kada gyveni va šitoje filosofijoje, dingo ir viskas. Jokių poveikį, jokių poveikį. Todėl, gerbimieji, galiu jums pasakyti, turim, pavyko mums sukurti tokį revoliucinį produktą. Ateityje tikrai bus dauguma miestuose atstovybių ir taip toliau, kur bus apie 20 įvairių rūšių, todėl kad mes užčiupėm labai super technologiją, kuri kol kas niekas nedaro. Kol kas niekas nedaro. Jeigu jūs paskaitysit, man atrodo, 2 savaičių bėgyje, galit pagal pavadinimą, Delfijai buvo straipsnis Havajas sindromas. Havajas sindromas. Ir ten buvo apie 40 šnipų nunodytų arba paveiktų amerikonų Kuboje. Ir mokslininkai galvoja, tai jau nuo 16 metų vyko. Paskui vienas ten kiek žmonių tiesiog buvo paveikti Maskvoje viešbutyje, vienas tiesiog nukrita ir viskas. Ir jie tyrinėjo šitą dalyką, galvojant, kad toj kambarį, kurie buvo šitie žmonės, buvo nusiųstas radio bangos, kuris daro destrukciją organizmų ir taip toliau. Skaitant šitą straipsnį, aš visiškai suprantu, kas ten buvo padaryta, ką ten buvo paveikta, kokius yra galimybės šitame pasaulyje ir taip toliau. Todėl visiškai atsakingai kalbu, tai, ką mes padarėm, tai yra revoliucinis produktas ir nelabai kas, nelabai galėsiu per daug kalbėti apie pačią know-how ir visą kitą, bet jis tikrai padarys didelį gerą darbą pirmiausiai Lietuvai. Į Lietuvą tikrai esu tikras nuskambės paskui pasaulyje, kaip geriausiai suvaldė šitą dalyką. Maža to, prasidės ir kiti, vat, pavyzdžiui, bus vienas iš receptūros pavasarį nuo encefalitinės erkės. Laisvai galėsit vaikščioti ir nebijoti. Tai bus tokį, na, receptūra tokia yra, mes pagaminsim ateis laiką. Tikrai pagaminsim maždaug nuo 12 mūsų fizinį kūną sistemų, tai yra širdies, kepenių, plaučių, inkstų, skrandžių, kasos, kraujos, širdies, nervų sistemas. Tai 12 sistemų yra pagrindinių, kuriems galima padidinti energetinį užkrovą ir jie gali tiesiog lengviau suvaldyti, atstatyti savo kepenis arba kitą organą ir visą kitą. Tai vat mes užčiupim labai gerą technologiją ir mes pasiūlysim žmonėms, ir tai visiškai nebrangiai kainuoja. Daug pigiau negu bet kokie vaistai ir visą kitą. Gyri, baldėlinį vandenį ir būni sveikas. Taip kaip aš, jaunas ir visą kitą. 70-70. Tai va, gerbimieji, trumpai apie tai. Ir po šitos laidos, kaip sakiau, aš paskelbiu sąrašą, man atrodo, dabar dalyvaus arba 200 arba 205 miestai, kurie sutiko
pagelbėję ten žmonės. Galiu pasakyti, jie tik perduos, todėl kad jau atvažiuos vandenį su išmuštų čekiu, su maketom ir visą kitą. Mes norim, kad būtų viskas idealiai, kad niekas neprisikabintų, pilnai būtų viską apmokėta, sumokėti visi mokesčiai ir visą kitą. Todėl, kad nenorim, kad šitą produktą pradėtų, žinai, šmeišti ir taip toliau. Todėl jis jau iš gamyklas išvažiuos apmokėtas. Apmokėtas su čekiais ir žmogus, kiekvienas, kuris gaus tą produktą, gaus čekį ir atiduos pinigų ir viskas. Taip, gerbimieji, turim dar kažkiek laiko. Jeigu bus kokių dar klausimų dėl vandens, viskas tvarkoj, aš dabar paskaitysiu tai, ką jūs rašat. Ir juk sakoma, šaltinį vanduo daro magijas būtent dėl jų sudėties kitokios ir dėl to, kad jis yra gyvas. Šiaip mūsų vanduo ir yra gyvas, o ypatingai, kuris negazuotas yra gyvas, todėl, kad jis, mes pagal Lietuvos įstatymus ištraukęs iš gręžinį, tai yra nedirbtinai sukurti mineralai. Iš gręžinį nieko, jokių papildų. Jis yra gyvas vanduo šiaip. Taip. Bet mes sugebėjom tą gyvą vandenį dar struktūrizuoti, būtent tikslingai nukreipiant apsaugoti ir sukurti imunitetą nuo koronaviruso. Taip. Kėdainis įbūs vandens, bus paskelbta, taip. Mes padarysim visuose rajonuose. Nu, dabar pusė maždaug Lietuvos aprėpėm, bet labai greitai aprėpsim ir visą Lietuvą. Juk akmuo tinangas puikiai ionizuoja vandenį. Nu, ionizuotą vandenį tai nereiškia, kad gali apsaugoti nuo koronaviruso. Taip, mes turime galimybę ionizuoti vandenį, bet tai ne tas pats. Kodėl erkės nustos naikinti taip, kaip tai buvo daroma anksčiau? Kodėl erkės nustos naikinti? Aš nežinau. Nustos ar nenustos, nepriminėjai tokių sprendimų. Tai jei nėra know-how, tai bent tyrimus mokslinius parodykit. Ir kokie sudėties, nes kažkas vandens struktūrą turi stabilizuoti. Viską bus parašyta. Sudėties pilnai bus parašyta. Vandens sudėties. Taip, kalba, kad yra aparatai, kurie ionizuoja vandenį. Yra tokių, niekas nesako. Kur galima pirkti jūsų knygą? Knygą tarp kitką, parašykit man, todėl, kad mes jau daugam sutikim, tarp kitką yra klausimas, ar parašėt. Jau antrą knygą žadėjau. Žadėjau, bet nėra kol kas laiką. Pusė gal parašyta, kita pusė dar nesuspėjau. Gal vat, užsuksim šitą projektą, gal suspėsiu parašyti tikrai. Šiandien jau kitaip pristatinėčiau savo žinias, todėl kad aš tobulėju, aš keičiuosi kasdien, kas met, kas mėnesį, kas valandą mes ateiname šitą žemę mokytis. Ir tas, kuris nesimoka arba sako, kad žmonės nesikeičia, tai yra žmonės, tai aiškiai, visiškai nesupranta, kur jie atėjo, dėl ko atėjo į šitą pasaulį. Taip. Šiaip kūnui būti sveikam vanduo labai reikalingas. Mūsų kūnui 70%. Taip, jūs teisingai sakot. Bet vandens kainams netokiams ir pigim, kalbu apie savo šeimą. Gerbimieji, vat aš duodu ir senelių namam, ir pensininkam, asituotam ir visą kitam, padedu ir taip toliau. Tai vien atvežti, pavyzdžiui, iš gamyklos jums jau kainuoja. Transportas, benzinas, šitas
atlyginimai ir visa kita, pagaminti vanduo ir pagaminta pati tunelis, kuri man kainavo, pavyzdžiui, pagaminti šitą tunelį su šitą programą daugiau nei 1 milijoną eurų. Nu, taip. Vienas dalykas ištraukti, pripilti vandenį, kitas dalykas vat, ją struktūrizuoti. Bet jinai visiškai, sakiau, 3 kartus pigiau kainuoja negu padaryti tyrimą savo. Kaip galvojate, ar stipriai paveiks pasaulio ekonomiką koronavirusas? Taip, taip jinai jau paveikė tik galingieji pasaulį, nutarė kuo daugiau prispausdinti pinigų ir tai kažkada tai atsilieps, todėl kad nepadengti pinigai visą laiką devalvuoja ir mažina perkamoje galią. Tai bus sąskaita visų mūsų. Negalvokit, kad kažkas tą nurašys ant skolas. Taip, taip sakant, absoliučia suma galės nurašyti, bet kino sąskaita iš jūsų kišenė. Jūsų kišenė bus tiek pat pinigų, iš jūsų juos niekas neatims, gali ir dadėti, bet nupirkti jūs už tos pinigus galėsit tam 30% ar 50% mažiau. Tai tik jūsų sąskaita. Tie nurašymai bus. Taip, keliant vibracijas, atsimina viskas, kas nerizanoja. Kur galima įsigyti, jau viską sakiau. Su visa pagarba jums, darykite ką, nors gelbėkite mūsų gamtą ir taip liau taip, aš apie tai ir kalbu. Viktorai, jūs siūlote tą vandenuką, bet niekas konkrečiau neatsaka žodžių be tikslo. Nesuprantu, ką jūs norite pasakyti. Viskas čia yra tvarkingai. Taip, gerbimieji, matau, galiu trumpai prabėgti, kokie buvo klausimai. Gerbimas Viktorai, jūsų nuomonė, ar iš 9 milijardų žmonių gyvenančių dabar norima, kad liktų tik 1,5 milijardo, ar virusas ir yra tam sukurtas, kad sunaikinti beveik visą žmoniją? Nežinau, nedalyvauju šitame biznyje, negaliu jums pasakyti, kaip taip yra. Šiaip tie 9 milijardai gali ir 15 milijardų gyventi šitoje žemėje, dar užteks visiems ir vandens, ir maisto, ir visą kitą, tik nereikia šiukšlinti, nereikia gadinti gamtą, nereikia siurbti iš žemės viską. Tikrai yra galimybė kitaip gyventi. Tikrai aš jums galėsiu pateikti per kitą laidą, dabar jau neturiu tiek laiko per daug. Pateikti per kitą laidą, o jeigu vienos rūšies pramonį nuimti, ne visiškai nereikalinga šiai. Žinokit, mes galim išlaisvinti vienos rūšies, o tokių rūšių yra pramoninių sričių yra apie 15. Vienos tik rūšies, kuri tikrai niekiek nepaveiks žmonių blogesniam gyvenimui, komfortui ir visą kitą, mes išsaugosim maždaug 20% ekologijos visoje žemėje. Suprantate? Tai reiškia, mes gyvenam ne visai teisingai. Ne visai teisingai. Ir šitas virusas ne šiaip savo atėjo, jis atėjo ir atkreipti dėmesį. Žmonės, jūs ne taip gyvenat. Keiskit savo paradigmą. Kitaip ateis kitas, nužudysit šitą virusą, ateis kitas ir vis tiek sutvarkys jūs. Mes turime išmokti gyventi. Ne mes kūrim šitą virusą. Ir ne žmonės ten sukūrė jį. Ir vis sakyt. Tai yra pamoka. Labas vakaras, įdomu. Kaip jūsų sveikata? Ne dėl korona, aš šiaip su pagarba. Super. Ačiū Dievui. Super. Kaip sakoma, nepasakysiu dabar. Kai sakoma, pradedu naują gyvenimą, o taip kaip jaučiuosi, tai lyg tai pradedu naują gyvenimą, suprantate? Naują dar etapą, tiek pat
be jokių dalykų. Mano nuomonė, mūsų balsais jinai nieka neįtakoja, jie išrinka patys tos, kurie nereikalingi. Jūs turbūt apie rinkimus čia užduodat klausimą. Galiu pasakyti, kad reikia eiti į rinkimus. Per šitos rinkimus dalyvavo rinkimuose tik 47% žmonių. 53% neatėjo. O tai jeigu būtų atėjęs jūs, nors pusė prabalsuotų už mane ir darbo partiją, šiandien būtų kitokia situacija Lietuvoje. Ką manate, ar šis virusas gali būti žmogaus sukurtas ir paleistas specialiai sumažinti žmonėje? Nu, jau buvo toks klausimas. Tavo vibracinis dažnis kitoks. Taigi, sakai, neįmanoma užsikrėsti nieko, kai vibracinis dažnis kitoks. Dažniausiai taip, kada dažnis yra pakilis ir jis yra virš tų varių virusų ir visą kitą, jis tave gelbėja. Tai yra faktas. Tai yra faktas. Faktas. Bet jeigu kažkur tam numuši tavo imunitetą ir taip toliau, tai aš sakiau, pas mus yra technologija. Beveik nuo visų populiariausių virusų mes sugebėjom su savo komanda laisvai apsaugoti jau dešimtmetį. Į savo vaikus ir anūkus ir taip pat. Viktorai, žmonės gyvena baimėje. Daug patarimą iš savo patirties. Gyventi kaip aš gyvenu, nors tiek. Ir tikrai tai praėjęs. Mes praktiškai pradėjom savo kalbą šitoje laidoje apie baimę. Baimė yra blogas patarimas. Bet baimė pasėta dabar labai stipriai. Žurnalistų ir valdžios dėka pasėta baimė. Baimė blogas patarėjas. Apimta baimės valdžia negali priimti adekvatų, normalų, teisingą sprendimą. Valstiečiai praplaukė, pridarė skolos ir viskas. Jokių sprendimų apie draudimų. Draudimui tu nesugebės nieko įveikti. Visą tą sprendimą reakcinis, reaktyvinis, tai yra toks įsiriškimas yra ekonomikai arba gyvenimo, reaktyvinis mąstymas. Reaktyvinis mąstymas tai yra lopija tada, kada kažką tą pradėjo. Ne. Reikia nemiguoti, reikia daryti veiksmus. Eiti į priekį. Apie atlyginimą jau kalbėjau. Taip. Labą dieną. Ačiū už sveikinimus, linkiu ir jums visą, kas yra geriausi kūnui ir sielai. Gal jau išleidate naują knygą, o vėl. Bus. Ir tikrai bus daug gerų ten dalykų. Pirmoji knyga nemažai suradat, aišku. Dabar rašant knygą ir pirmąją knygą, kai ką perrašyčiau, kai ką kitaip teikčiau. Nes sakiau, žmogus visą laiką auga, evoliucionuojasi. Ateina naujų žinių ir visą laiką norisi tada pastatyti kitaip. Kitaip. Nu, tada buvau tokiam lygmenyje, tada rašiau tą knygą, galvodamas būtent taip, bet tam viską teisingai padarytam, bet tobulėjimų nėra ribų šitoje vietoje. Ir tikrai mes galėsim daug ką padaryti. Ir dar kartą sakiau, kad šiaip gyvenime, ateina nauji metai, nu, reikia susimastyti, reikia kitaip galvoti apie savo valstybę, apie savo vaikus, apie ateities kartą ir visą kitą, apie žemę, tvarkinti ir visą kitą. Mums nereikia tiek, kiek dabar visą pramonę sukurti, visą tą darą ir taip toliau. Mes naikinam tą žemę. Todėl tik galiu pakartoti, yra geri posakiai, kada sako, piktis ima, kad toks gyvenimas yra. Nu, gerbėmėjai, gyvenimas yra dėl to toks, nes tu esi piktas. Keiskim paradigmą ir keisis mūsų gyvenimą, nuotaiką, galimybės ir visą kitą. Nežinau, ar jau pabaigti, ar dar paskaityti, ką jūs ten rašat. Jei pirku galonais akciją, neišleidėm galonai, todėl kad tai reikia atsargiai su tokį vandenį. Tai gerbimėjau. Tai
Dar kartą su šventomis kalėdomis jūs, su naujais apmąstymais, ekologiniu mąstymu, ekologiniu elgesiu ir bendravimu, su tvarkinga laikymasi savo gamtos į visą tą gyvenimą. Tikrai noriu, kad būtum jūs visi sveiki ir laimingi, mylintis ir mylimi. Tikrai yra, ateina pa žmogų, taip ir pas mane ateina vat, skaidrus altruizmas. Nereikia man jokių pinigų, man norisi ką nors padaryti gerą. Ir aš užsiminėjau šito projektu ir tikrai esu tikras, kad jis daugam pagelbės gyvenime, ne tik sveikatas. Tos produktus, kuriuos aš pradėjau kurti, duoda naujas galimybės, tai yra daug daugiau. Būkit sveiki. Nežinau, mes šiais metais dar pasimatysim, nu nebent jeigu norėsit kokį 30 dieną, 31 vakare, nes karantinas važiuoti negalima, sėsti dar draugiškai kaip pakalbėti, tiesiog be jokios temos, koks klausimas, atsakymas, ar norėsit tokio pokalbio, tokį vakarą. Parašykit, kokį dieną norėsit, 30, 31 ir ar norėsit tokį pokalbį. Jeigu norėsit, duokit laikų, parašykit, kad norit ir aš tada žinosiu, kad nu, verta padaryti. Vėl vakare, nu, parašykit net ir kokį laiką parinkti. Gal dieną padaryti, gal ne taip vėlai vakare, gal jums iš ryto padaryti. O aš išeisiu iš politikos, tai tikrai darysiu, jeigu kas norės tokį viešąją, visiškai be jokios paslapties, dvasinė rytinė praktika. Oi, kaip navala žmogaus, kaip navala organizmą, jūs neįsivaizduojat. Kaifas pa jos būna, lengvumas. Ne tik kažką tą norisi blogą daryti, mintyse nenori prileisti nieko blogą ir visą kitą. Labai didelis dalykas. Kodėl aš sakiau, kad aš tai darysiu viešai? Nes, kaip ir praeitą kartą sakiau, mintis, žodis ir veiksmas turi būti vienoje lygmenyje, viename vibracinėme dažnyje. Jeigu jūsų mintis yra toks ir jūs negalit pagarsinti ją, reiškia jūs nesubalansuotas. Todėl kultivuokit tokį mintį, kurį galit garsiai pasakyti. Jūs būsit sveikas ir gyvensit 200 metų. Būkit sveiki. Jūs ir jūsų šeimos nariai, visi jūsų artimieji, tikrai malonu su jumis bendrauti. Matau, kad aktyvumas buvo labai didelis, daugiau negu bet kokioj kitoj televizijos laidoje. Džiaugiuosi, kad jūs dalyvaujat, rašat, siūlat temat, klausimas ir taip toliau. Ir džiaugiuosi būti kažkiek naudingas šitame gyvenime, šitame pasaulyje, šitoje šalyje. Šitiem žmonėms, kurie su manim bendrauja ir taip toliau. Jūs galit mano puslapyje visą laiką prenumeruotis, tam pinigų mokėti nereikia, nieko nereikia, bet visą laiką galėsit turėti naujienas, kuris išeina iš mane. Gerą vakarą, gerų jums linksmų šventųjų kalėdų dar. Ir išviniokit dovanas, kurios dar nesugebėjot visi išvinioti, aš dar ne visus savo dovanas išvinioju, todėl taip ir sakau. Iki kitą susitikimą ir po šitos laidos jūs pamatysit už kokių 5 ar 10 minučių sąrašą žmonių su telefonai, kur galėsit skambinti, užsakyti savo vandens ir nuo pirmadienį antradienį jums vežto vandenį tiek, kiek jūs norėsit. Iki, visą gerą.